Saulutė būdina svietą. Minus vienas dabar. Nu kaip. Neperšalo mano lemputės. Na ne. Kaip aš džiaugiuosi, kad dabar minusas, nes su pliusiuku ir lietučiu čianais, o kaip būtų smagu. Jo, bet dabar va, viskas pašalė, minus vienas, žemė kieta, ratai nesminga. Tai smagiai važiuojasi pakankamai, na aišku, čia mane veda trumpiausiu keliu. Bet kadangi minusas, tai dar neprakeikiu Google Maps'u, bet jeigu būtų pliusas, jau būčiau spjovęs į šitą kelią. Bet oras geras, nuotaikos geros, tai galim ir tokiu keliuku pavažiuoti, pasimėgauti Vokietijos paskutiniais laukais. Nes tuoj už 50 km atrodo siena. Ką, čia Vokietijos žemė, ten va toliau eina upė ir ten Lenkų žemė, tai dabar, nors pala, jeigu čia stulpelis, tai tie stulpeliai, kiek žinau, ir užsibaigė žemė, ta pasižiūrėsime ir Google Maps'ą, kur rodo liniją, taip aš čia, ne, visgi rodo per upę. Jo, per upę rodo. Tai tenais. Ten einu upę ir jau tenais Lenkija. Tai dabar aš pagal šitą upę važiuosiu, nežinau, kokie 30-40 km, kažkas tai tokio. Ir tada galiausiai toksai pup, bus nusukimas ir jau prasidės Lenkija mano maršrutė. Dabar tik palei Lenkiją. Saulutė šildo mano nugarytę, jau plus vienas, temperatūros, pabiškį šyla, bet šiandien daug ir nepakils, ar iki 3 laipsnių maksimumas, ar kažkas tokio, šiuo galėtų visos tokias dienos būti, pats tas naktį minus vienas, diena plus 3, tai žemė pašalo, ratai niekur nesminga, o diena va, saulutė giedra. Bet baigėsi jau čia toksai oras, jie neklystų rytoj, prasidės lietus, nu bent jau čia nais, bet manau, aš kadangi judu link jūros, tai bus ne ką prasčiau, manau. Manau, bus panašus pliusas ir tie patys lietus, nes nu, pajūris. Tai va, šiandien turiu pasimėgaut paskutinę gražią dienelę. Muzika.
tai yra paskutinis McDonald's Vokietijoje. Jo, radau savo mušutę paskutinį McDonald'ą, tai išnaudoju progą, išnaudoju rozetės. Nežinau, kaip bus Lenkijoje, nežinau, kaip Lenkijoje bus su internetu. Tikiuosi, nereikės taip čia darinėti, kad gaudi tą internetą. Sėmiu kavos ir porą sneksų po eurą. Karšti tokie. Tai biški apšildys mane, nors nėra labai šalta, bet ir valgyti nelabai dar noriu, tai pats tas prie vlogo montavimo. Deja, bet paskutinis McDonald's Vokietijoje manęs neapdovanojo gerų internetu. Būtų reikėjo laukti valandą. Sakau, fuck it. Tai truputį ten gal 20% įkėliau ir užslypinau kompą. Aš manau, Lenkijai pagausi geresnį internetą. Nu, taip meldžiuosi. Tai man iki sienos liko 1.5 valandos minimum. Ir 14. šalis dviračių šioje kelionėje. Aš žinau, kad Lietuva manęs laukia plačiai atvertom rankom, bet žiūrėsim, ar taip lauks ir Lenkija. Tikiuosi, tenais pravažiuosi toliau. Būtų liūdnoka nepravažiuoti. Na, pagal Google Maps, tai čia tiltas turi būti. Čia jį turbūt arba daro naujai, arba renovuoja, nu kažką. Tai bandysiu pačia pavažiuoti. Gal dėdės nepyks labai. Varom. Čia važiuoti ar čia važiuoti? Blemačiai. Nežinau. Ten dirba kasa. Bandau čia gal. Jo, tai šiaip tai čia pagrindinis kelias eina. O dviratis čia, tai aš to žemesnį čia keliu. Galvoju gal įsikelti čia nais dviratį, bet tolumui gali būt, kad čia susijungia. Einu, pačekinsiu maps. Uhu! Bye bye. Varom pirmin. Tai paskutinė saulė palydėjo mane iki Lenkijos. Viskas. Paskutinė šalis. Ate Vokietija. Buvo ir smagių, ir nesmagių nuotaikų. Šiaip visai nemažai praleidau toj Vokietijoj. Tikrai nemažai. Naktų buvo, bet nu viskam ateina galas. Last country, Poland. Einu savo, net sunku patikėti. Let's go! Jo, Lenkija, einu savo.
Sunku patikėti tikrai. Lemočki. Kiek aš dabar turiu? Apie 12500 km. Jukingiausia tas, kad prieš pusantro mėnesio aš galėjau laisvai nusukti nuo Hamburgo ir realiai būčiau Lietuvą pasiekęs kokį mėnesį prieš. Anksčiau, negu dabar pasieksiu. Bet tas jūsų užbombintas maršrutas tikrai labai daug davė ir vaizdų, ir potyrių, ir labai daug naujų žmonių sutikau, tai viskas tik į naudą. Ir tam visą šitą jūsų ratuką, kuris gavosi 2700, aš įveikiau per mėnesį ir 10 dienų. Jo. Maždaug per mėnesį ir 10 dienų įveikiau 2700. Ir o, statybos. Paskutinė stotelė. Tai dabar planas važiuot tiesiai į šiaurę, link Baltijos jūros ir tada palei jūrą. Žinoma, kai prasidės Rusijos teritorija, nusuksiu. Nors man atrodo, dabar net ir galima tos yra tos vizos, kur tipo be vizės, gali be vizos įvažiuoti ten parai ar trim parom į Kaliningrado sritį. Na, bet mano nebuvo toks niekad planas. Plius man trūktų kilometrų. Tai važiuosiu savo maršrutu, niekas kaip ir nesikeičia. Mano senasis maršrutas šitas, kurį susidariau turbūt kokį praeitą gruodį. Jo. Prieš metus laiko turbūt jau išdetalizavau šitą maršrutą. Tai va, po metų laiko aš jį baigiu įgyvendinti. Biedronka, vaikeli. Tuo čia prasidės, man atrodo, puotų vlogai. Man Biedronka primena, kai mes su Mindaugu važiavom į Slovakiją, tai mums reikėjo pravažiuoti visą Lenkiją. Tai mes pravarėm 1000 km Lenkijoje per 7 dienas, per savaitę. Tai Biedronka atliekdavom 7 su kokiam centu. Čia jų normali kaina, manau. Jo, bet 7 ir Biedronka, tai lygų Lenkija. Na, dabar tikrai pigiai valgysiu. Nu, Vokietijoje irgi pigus maistas, tai tas pliusas buvo. Bet Lenkijoje dar pigesnis. Ir štai atvykau iki Ščečin. Nemažas miestas, bet jame tikrai neapsistosiu, važiuosiu toliau. Jau turiu 70 km, bet jeigu kamera fokusuotų greičiau, būtų visai gerai. Tai judam pirmin! Užmesti važinėjų, vis tiek geriausiai tokai eina savo geras. Aišku, buvo ir prastų, buvo, kad ten bet tikrai nemažai ir daug gerų takų. O, veikiausiai, sužymėti viską kažkur, va, tarp namų. Žiūrėsim kaip toliau, aišku, aš dar čia Lenkijoje nedaug nuvažiavau. Apie 40 km dabar turiu Lenkijos keliais, bet matysim kaip toliau.
Kol kas tai tikrai mane tenkino ir viskas super. Perėjus viską gražiai. Šiandien mane jau praleido 3 lenkai su mašinom. Per vieną dieną. Vokietijoje turbūt 10 kartų per visą kelionę Vokietijoje. Tai nice, respektas. Nu, nemaniau, kad dabar pirmą dieną Lenkijoje vėl reikės į maką stoti. Ir galvojau, vėl pasigausiu internetą, bet pasigavau internetą, bet labai lėtas, gal toksai tiesiog McDonald's, nežinau, sunku pasakyti. Tai įsikėliau savo telefono interneto vlogą, pasižiūrėjau, yra miškelis šiandien šalia, visur gamyklos aplinkui, tai didžiuliai plotai ir yra pora tokių didelių sklypų, miškas, grinai miškas. Nu, apskritai Lenkijoje nemažai miškų, tai tas gerai labai, mano atžvilgiu. Taip, čia pavažiuosiu 10 minučių ir apsistosiu kažkur. Nes pagrindinė dabar čia nais vien pušynai, o pušynai tai reiškia, kad neturėtų būti kažkokios pelkės ar dar kažkas. Jo, tai... Dar biškį čia pasėdėsiu, pačilinsiu, dabar 10 vakaro, nemažai numyniau, 107 km, kažkas tokio. Bet tiesą sakant, dabar ir noriu laikyti po 100 km į dieną, kad, nu, išlaikyti tempą. Ir viskas, žmonės, oficialu, pala, jeigu oficialu, tai buvo fokusuoja mane normaliai. Aišku, aš raudonas kažkoks. Oficialu. Gruodžio 17, 15 valandą, Rotušės aikštėje. Aš būsiu Kaune. Tai taip, pasiskaičiavau kilometrus. Pasiskaičiavau viską, niuansus, kas gali vykti, kas gali nutikti. Kokia keliai ir kas čia manęs laukia. Tai taip, gruodžio 17, 3 valandą dienos. 3 vien dėl to, kad noriu atvykti į Kauną, kai bus šviesu. Nenoriu su tamsa atvažiuoti, nes vis tiek pasenelius, panašiai, dar kol kas. Tai geriau atvažiuoti anksčiau. Tai man bus labai ilga apskritai diena, nes reikės labai anksti keltis, kad 3 valandą atsidurti Kaune. Bet, nu, taip nusprendžiau. Tai čia bus antradienis. Tai kas norit, galit ateiti į Rotušės aikštę 3 valandą, aš ten būsiu, atminsiu. Jokio plano neturiu, blynų neprikepsiu, šampano netvešiu. Tai tiesiog susitiksim, pabendrausim, nežinau koks oras bus, bet koks bus toks. Jo, tai antradienis, 3 valandą dienos, ne pats turbūt optimaliausias laikas visiems. Bet, na, jau taip jau gaunas. Labai nelauksiu vėl 3-4 dienų, kad iki savaitgalio nutempti. Plius kalėdos juk. Tai taip, jo, užsirašykit, kas norit. Ir užvadinsiu šitą vlogą. Gruodžio 17, 15 valandą. Jo, labai greitai. Viskas labai greitai. Bėga. Kelionė tiesiog va tai va pralėkė. Bet turbūt jums taip pat pralėkė tas visas pusmetis irgi. Ypač kai turi daug veiklos. O man tai jos čia nestinga tikrai. Mink, vlogink, filmuok, montuok, vlogus kelk, interneto ieškok, valgyk, apsipirk, padangas keisk, pompuok. Aišku, nu, čia vis tiek yra kelionė, kaip ir toks polsis. Negali lyginti su kažkokiu darbu, kur dirbi kiekvieną dieną ten. Nežinau. Tai taip. Greitai, kas čia yra? Šiandien yra 5. Tai va. Už 12 dienų Kaunas. Kosmosas.
Tai toks o mano bendras kvietimas. Kas galite ateikit, kas negalite, neteikit. Nieko neverčiu. Bus smagu, jeigu ateisit. Suprasiu, jeigu neteisit, vis tiek darbo dieną visi dirba, tai čia neišsiprašysi iš darbo ir neatvažiuosi iš kažkur kitur. Bet kas turės laiko, būtų smagu pabendrauti, pasišnekėti. Ir pirmas dalykas, ką padarysiu po Rotušės aikštės, tai nuvažiuosiu į savo, į sporto salę, kur aš treniruojusi ir kur visą laiką sveriuosi. Ten pasisversiu, o tada jau pasenelius, žodžiu, šeimyną lauks. Tai toks planas. Pirma pasisvert, pirma, nes pats nežinau savo svorio, žinau su kiek išvažiavau, bet nežinau dabar koks svoris. Ir kai sužinosiu svorį, padarysiu konkursą ir sugalvosiu, ką jūs galite laimėti, kuris žmogus atspės tiksliausiai, kiek numečiau kilogramų per šią kelionę. Kiek numečiau kilogramų numindamas 13 500 km. Tai va, toks planas. Tai einu dar kažką paveiksiu internete, jums gero poilsio ir gruodžio 17.03 dienos. Iki draugai.